Suradom kurortą, nežinom dar patys, kaip jis vadinasi, bet aš galiu pavadinti, kad čia yra palanga, tik tai Tailando palanga. Smėliukas vienodai švelnus kaip palangoj. Restoranai tik tai šiek tiek ne taip kaip palangoj, o čia visiškai ant jūros kranto. Dabar dar jie nedirba, bet aš matau, kad jau čia jie dirbs. Molas, matau, ten yra į jūrą išeina, tai galbūt netgi ir ten žvejybą pasimėgaut galima. Maudytis čia puikiai jau maudosi žmonės, dar yra rytas, bet jau maudosi. Fainai, ten už nugaros didesnis miestas, dabar neatsimenu irgi kaip vadinasi, bet viską aprašymuose aš sudėsiu. Visas nuorodas, kur mes čia dabar atsiradom. Čia mes atsiradom ne tose populiariausiose vietose, kur visi reklamuoja Tailandė, kad reikia važiuoti į Puketą ar dar ten į kažkokią tai salą, kur labai turistų yra populiarios vietos. Mes atvirkščiai atvažiavom ten, kur daugiau ilsisi vietiniai tailandiečiai. Ir kol kas tikrai labai esam laimingi. Rami vieta, puikiai, nedaug triukšmo, vakar vakare buvom pagrindiniai gatvėje, tai kaip mūsų Basanavičiaus, tai ten šiek tiek triukšmas yra, tai labai puikus toks triukšmas, maisto visokiausio pilna, visi valgo, kažkas ten kažką gurkšnoja, geria ir taip toliau. Va. Mes dabar varysim, susipažinsim su aplinkiniam parduotuvėm. Dar labai noriu susirasti žuvies turgų. Sakė, kad čia yra įvairiausios žuvies, tai turim labai gerą butą su šaldytuvu, su visa įranga, tai galim šiek tiek pigiau maitintis. Ilgai važiavom, štai ir privažiavom. Suradom šitą numerėlį. Kas ten? O čia tokia Jolanta gyvena? Gyvena ir turbūt nenorės iš čia išvažiuoti. O, gražiausia. Staliukas, kėdė. Ir čia toksai pufikas mum dirbt, va, rozetė yra. Laikrodis koksai negražus. Minkštoji dalis. Da-da-da-dam. Da-da-dam. Žolytė čia, trečiam aukšte. Net ten prisiklijuoja. Gal net daryt? O kodėl čia šitą? Apačioj baseinai matosi. Gerai. Dabar ką mes čia matome? Čia matome televizorių ir muzikinį centrą. Knygos. Šaldytuvas, šitas ne šaldytuvas, kondicionierius. Opa, pagaliau šaldytuvą turėsime. Čia bus jisai pilnas visokio gero maisto. Jau dėta ledukų, bet atvažiavus. Netgi mikrobanginė yra. O, kiek visokių įrankių. Kavą virsim. Sumuštinius grūzdinsim. Kavos malimo aparatėlis. Va, kavai jau gerai. O, čia pirmai, kaip sakyti, pirmai sakyčiau. Va, ir plytelė yra, matau. Gerai. Indų yra. Gerai. Ką čia turim dar? O, įrankių. Čia prailgintuvas. Kadangi mes matai 2 mėnesius. O čia? Tam. O, su gėlėm. Pasakinka. Žiūrėk, ir siurblys, ir patalai. Ir siurblys. O kas čia? O, čia patalų visokių pilna. Dar antras telikas yra, žiūrėk, matai, ne? Lova. Vadė lova.
Labai plati lova, gerai. Grožio alėja. Langas čia atsidarome. Jo. Graži alėja. Nežinau, langas dar atsidarė. Jo, matau. Oi, jis atsidarė. Per langą toks vaizdelis. O ten va toliau va jūra. Kažkur tai apie 200 metrų. Tai va tokie apartamentai puikus. Nu, aš manau, kad tikrai jie mums patinka. Va. Praustis galim. Ir čia praustis labai gerai viskas. Dušas, nu, gerai. Puikiai. Puikiai viskas. Bet va, ką mes labiausiai mėgstam, tai čia va. Man prižadėjo dabar žmona, kad jeigu bus pirkt žuvies, aš galėsiu kone kiekvieną dieną valgyti žuvį. Ir žaisti šachmatais. Gerai. Mokinsim. Va, šiukšliadė dar. Vienintelį matau. Yra? Tai jaučiu kažkur yra skalbykla. Laikrodis sustoja. Gerai. Ne, nesustoja. Ne, toks ir vyro laikas. Bet tai čia tik tai nežinau, ar sutampa ar ne. Bet turėtų būti čia laikas skirtis nuo filipiniečių laiko. Tai ką, viską parodėme. Ką, judėsim toliau, ne? Labas rytas. Pagaliau atėjo tas laikas, kai mes jau pradėjom atostogauti Tailande. Permiegojom savo naujajam bute. Esam laimingi. Yra čia net 2 kondicionieriai, 2 kambariai. Šaldytuvas mums labai reikalingas. Tai va, daug neįsiplėsiu apie butą. Jis labai geras. Labai patiko, gerai miegojom, o dabar varysim su motociklu, ieškosim gerų vietų. Parodysiu, kaip išeinam iš buto, ką matom, o šito buto adresą įdėsiu į aprašymus, nes tikrai rekomenduočiau jau iš pirmos dienos. Nu, nežinau, kaip bus paskutiniai dienoj, bet dabar tai tikrai patinka viskas. Šilta. Toks jausmas, kad mes šitam visam daugiabučių kvartalė žmonių gyvename. Žinot, tai nebus išvažiuoja, vakar mūsų lygame žmogų. Toj pusė jūra, va. Einu dar tapkės pasiemu. Veidrodį pažiūrėti. Ne, aš nepamiršau. Veidrodį. Kur tas veidrodis? Eik tu. Čia va irgi veidrodis. Prietarai yra Tailandė ir Vietnamė, Filipinuose ir Lietuvoje nesikeičia. O raktas ant kaklo. Kaip žinai, mokyklą. O, koksai mandras. Sensorinis paspaudimas. 4 aukštų namas ir liftas įdėtas. Tai brangi investicija, galiu pasakyti. Prašom, prašom, pirmą moteris eina. Veidrodis iškart yra, nereikia ir namie. O, irgi sensorinis. Pupt. Va, veidrodis. Labą dieną. Jau mes Tailande. Žiūrėsim, 18 dienų čia atbūt reikia. Jau namais kvepia. O, matai, ne bet kas čia vaikšto. Pum, pum. Ne visur. Jeigu nori iš karto atsigaivinti, tai va, baseinai ten toliau dar didesnį ir jūra. Puikiai čia viskas yra. Jeigu nori va, čia ilsėtis, prašau.
Jo, kodėl mums laiškų nerašot? Lauk, mūsų koksai yra. Mūsų B2, 28, man atrodo, 18. Aš atsimenu. 28, 18. Va, mūsų pašto dėžutė. Yra čia kažkokių laiškų. Va. Mokesčiai. Žiūrėk, čia gal internetas ir bus koksai. Jo, jie minėjo, kad reikia į pašto dėžutę įeiti. Va. Tai gal paliekam dabar. Čia bus mūsų informacija. Ai, čia mes kiek bukingę sumokėjom pinigų. Sąskaita. Jo, sąskaita. Tai dabar tegu lieka, ne? Ar ne? Nu, gerai, pabėg. Einam. Pamatai, žiūrėk, visi atsakingi asmenys. Aha. Gerai. Garbės lenta. Nu, stovi, sumokėjom. Stovi. Vakar dviračius šitos jau galvojom su dviračiais važiuosim. Ai, nepatinka dviračiai. Mes Honda dabar turim. Su Honda varysim. Arūnas ir Jolanta savo stichijoje. Prašom. Motopirda aplink Tailandą. Ham. Čia ne ta kojelė. Šita. Ne. Ten užvedimo kojelė. Geras ženklas. Sutikom pirmą vyrą ir dar pilną priekabą. O, čia tik prieš. Važiavimo priešybė. Tai kiti rodo, kaip važiuot reikia. Lemba, aš vis galvoju važiuodamas, ar aš gerai važiuoju. Nu, kad galvoju, ar aš teisinga kryptim. Nu, ar ne, prieš eismą, mes mūsų kitaip skirtingai Lietuvoje. Jo, atkreipiam dėmesį, kaip čia nuostabiai pliažas yra sukurtas. Čia yra ne pušynas, bet čia kažkoks kitoks medis, dar aš nežinau, kaip jis vadinasi. Tai kas nori pavėsio, tai turi natūralų pavėsį, kas nori saulės, eina ant saulės. Ten va jūra, kas nori skėčius, vai po skėčiais, yra sėdėt prie ir gultai, ir kėdės. Nu, Tailande aš matau, kad čia daugiau paslaugumo yra. Aišku, turbūt tos kėdės kainuoja, kad atsisėstum ant jos. Bet manau, kad nebrangiai. Nu va, masažas yra už 200. Ai, tiesa, kursas čia yra apie 33 batai. Skaityklose mačiau. Bet kažkur mačiau 36, gal čia pavediminiai kokie nuskaičiavimo, jeigu kortelė, man atrodo. Bet yra skaityklose 32,6, nu, tai 32 arba 33 reikia suapvalinti. 33 batai už vieną eurą, tai 100 batų gaunasi 3 eurai.
Tai jeigu 200 batų, tai masažas kainuoja 6 eurai. Gerai, važiuojam. Thank you. Smagiai čia. Dabar aš perėjau į... Nu va. Jo, namukai kokie gražūs irgi. Jo. Aha. Yra. Jo. Nu, aš manau, kad čia tikras kurortas. Jo, kad čia jau tikrai labai gali pasirinkti daug vietų, kur eit valgyt, pats gamintis ar valgyt, eit į restoranus, kavinės, ar ten kažkokiam tai nuo mopėdo nusipirkti kažkokį ruošinį. Mums vakarą nepasisekė nusipirkti kalmarus, galiu pasakyti. Mes įsirinkom kalmarus, du, vieną labai didelį, kitą vidutinio dydžio. Matosi, kad ten mėsos buvo daug. Vienas kalmaras svėrė 500 gramų, kitas 300 gramų. Kažkur išvežė tuos mūsų kalmarus. Nemačiau, kur juos kepė. Po to atveža lėkštę, tokią nemažą lėkštę, bet tik tai kalmarai ir padažas. Dar, man atrodo, aš sakiau ryžių, kad būtų, tai ryžių nepamiršo man tiek. Tai nuo tų kalmarų, ką mes ten biškį užvalgėm, ten supjaustyti tie kalmarai. Atrodo, kad visai nedaug buvo jų. Bet skanus buvo. Man tai kol kas skaniausiai, kai žmona viską padaro. Gali ir su mašina čia parkuotis. Prie pat jūra, va. Va mašinom linijos pastatyta. Keli metrai ir jūra. O, tokį matau. O, Petrogė. Kainuoja? Tai gal nuoma? Kur? Ten? Hello. Oh, yes. Ir čia gerai, čia viską jie užpila, padaro. Nu. Dabar tepalą, kad žinot. O. Reikia kojų. Kam nuo vandens priklauso? Ne? Čia ne mum vanduo. Čia tam duoda pinigų grafą. Įdomu, oil ten nereikia pilti, tepalas.
Kaip man dabar žinau? Oil, this, no? Oil, no? This, okay? Nu, gerai. Čia gal atskirai? Aha. Čia gal atskirai pilasi į šitą mopedą. Tepalas. Kaip man dabar žinau? Neturi ką dėti čia? Ką? Čia va kažkas skanaus valgyti. Einam čia suvalgysim. Matau, kad čia sušiai kažkokie va. Einam, lipk. Tikrai čia skanu bus. O matai kaip va, gražiai mėsytė, viskas. Kaip čia nufilmuota gražiai, fotkinta. Va kaip. Jau tiek ilgai dirbom, važinėjom. Reikia kažkam biškį duoti ir išskandi. Hello. Okay. O, Yellow padaryt. noodle. Ja. O, tai darysim valgyti. Atnešė mums maistą. Oi, va. Nerandam mes įrankių. Aš galvojau, kaip tu sriubą valgysi su lazdelė. Bet visiems dar čia va yra padažai. Nu, kaip gerai. Kiek tik nori padažų visokių. Bet ar tiek skanu, kad čia nieko nereikia. Jo? Tom jam kažkas tokio. Viskas. Greičiau imti. Kaip jums bajeris? Svogūno laiškai, valgyk kiek nori, šalia visų prieskonių. Jis buvo čia pasislinkę dešiniau, mes nematėm iš pradžių. Va, svogūno laiškų sudėta. Skaniausi laiškai. Super. Sočiai prisivalgėme, buvo labai didelis patiekalas. Sumokėjom 100 batų. Tai gaunasi 3 eurai. Left. Aha. Marquez. Markės. Okay. Už 3 eurus pavalgėm, paklausė, iš kur esi. Jie tokie visi laimingi. Thank you. Thank you. Bye bye. Okay. Va, čia jų kavinė. Okay. Thank you. Tai va, labai gera kavinė. Atvažiuokit, kas nori tokį patį pajaust gerą malonumą. Mes suvalgėm iš va šito va meniu apatinį patiekalą per vidurį. Mano šitas, Ai. tavo šitas. Va taip, nu gerai. Tai va, dabar važiuojam toliau. Jo, kojytės lenk. Labai fainai. Jaučiuosi. Tai čia turbūt reikia sukti, ne? Ai va, matau, kad didelis pastatas ten gale yra labai.
Va, atvažiavom mes į prekybinį centrą. Čia žiauriai visko daug yra. Jo. Kur dabar mopedą stato? Ten matai. Ir čia yra. Matai, ne? Gal va taip padarom. Čia matau va. Matau, kad yra daug mopedų, čia mes prie jų ir pastatysim. O va, labą dieną. Štai ir mes. Užlenkiam kojytės visada. Ir jau nori auksą. Aš jo tik tai pasižiūrėti noriu. Traktorių. Nu ką, einam žiūrėt, kas čia. Atvažiavom į didelę prekybą. Čia turbūt per visą dieną neapeisim. Tai nežinau, mes čia viską žiūrėsim ar ne. O, geras. Tai mes čia tada su traukiniu važiuosim į Bankoką. O, tai čia geras tavo pastebėjimas. Čia garantuotai stotis yra. Įstoti dabar? Čia va prie pat prekystalio ir su mopeda gali atvažiuoti. Apsipirkai savo ir nuvažiavai. Jolanta rėkia, kad tu čia nepaini. Nu, aš jo, netoks jau sportininkas kaip jaunystėj. Tai aš galiu irgi išmest bajerį. Jinai savo tegul vaikšto. Aš esu mopeda prasisuksiu. Opa, pa. Pavytę tik tai labai. Ai, čia vytintos yra. Į žuvies turgų atvažiavome ženkliai per vėlai. Ta jau supratome, paaiškino visi turgaus prekiautojai. Turgus čia didelis būna nuo 3-4 ryto ir iki 10 valandos iki pietų. Po to būna turgus, bet jau prekiautojų daug mažiau. Kaip ir dabar mes matome, mes šiuo metu turguje esame apie 1 valandą dienos. Kaip keista matyti juos, kai aš jį buvau Filipinuose jūroje radus. Sakau, kad čia per šalmą. Nu jo, yra čia žuvies, dabar nežinau ką man čia grieb. Čia reiks atvažiuoti turgu anksti ryte. Čia mes turbūt pagavom. Pažiūrėk čia kokie va. Tai aš supratau, žuvies šiandien irgi jau negausiu, ne? Ne, tai dabar perkam žuvį, bet... Reikia tak kokio. O šiandien jau leidi? Ačiū, ačiū. O, žiūrėk, mangų yra. Ten mačiau pilnas daržovių vaisių vaikus. Vėliau. Jo, čia. Žuvis tokia, nu.
čia kažkokie žuvų, matai, va visokių. Džiovinti žuvų paplotėliai. Jo, kažkokie. Krevetės džiovinti. Pamatai, yra šitie padažai pamišti. Aha. Gerai. Matai kaip? Mes turim ten. Va bombutę gali pirkti, neštis. Gal vieną nusiperka. Davai. Ai, va šitą. O kiek tas buvo? 50. O šitas 20. Matai kaip? O raudonas tas? 50. Šitas va. A? Čia 20. Čia raugintos gal salotos kažkokios. Ką? Rauginti čia. Fainai tai. Padažiukų. Bet kaip įdomu tos dumblius valgyti. Aha, tai pabandyti reikia. Va padažas yra ir dumbliai. Susidūrėm su klausimu, kasgi čia gali būti. Excuse me. Kasgi čia gali būti. Įvairios kainos. Kopi. A? Kopi. Pagaliau išsirinkom žuvį. Pasisiūlė, kad mum išvalysime. Kokia smagi moteris. Labai faini jų, matai, šitie valyti. Jo, Reiks gal pažiūrėti parduotuvę nusipirkti. kaip staigiai nuvalė. Palauk nėra, kaip ir dirba. O, Šarna, matai, kaip jo, viskas padaryta. O taip, prekyba vyksta. Nėra čia ko terliotis. O taip. Matai, mes prie ežerų užaugę nemokam dar su Nu žuvim. žarnos taip išimti nemokė. O taip. Va. Pralinksmina mane šita moteris. Jo, staigiai. Staigiai. ขอบคุณค่ะ Girdėjai, ką sakė? Nesibuntuok. Sumokėjai 200 ir skaniai pagamink. Ne, bet ką sakė? Subuntu. Kobancha. Skanaus apetito, gero apetito, sakė. Ne į tą pusę dabar. Dabar einam pas daržovės. Va, žiūrėk, va šitų va lapų labai noriu. Pritušinsim su žuvim. Lapų šitų. Jinai neturi tą lapų. Bet lapų jinai neturi šitų. Žievė kažkokia. Įsodinta kitos rūšies augalai. Aprišti vėlutė. Taip.
Kai šilta, tai galėjai prisigalvoti visokių istorijų. Nu tai, ėjom iki pačio didžiausio, čia va gal laiptukai. Čia turėklas va yra. O čia tai jau atsigaivinsim. Čia jau vėsus. Už tai nieks ir nesimaudo. Bet geras. Ką? Čia jau laipsnių tik tai 20. Ar gal 22 kokie? Gerai? Taip atrodė, labai kaitant. Tai 36 laipsniai lauko temperatūra. Lauko? 36 lauko temperatūra. Tai čia yra 26, kad tos temperatūra. Nu, tai va. Šitas baseinas jaučiasi gerai išvalytas. Toks gal kad ir vėsesnis vanduo. Man jisai toksai švarus atrodo. Jo, iš šito lygio atrodo, kad išplauks į jūrą. Lemba kaip čia gaivu, ne? Žiūrėk ir kopos. Palmių, matai? Ar pastebėjai? Tau šiandien dar reikia viską rodyti, nes tu pats nepastebi. Va, pažiūrėk. Aukštyn pakelk akis.
Aha. Pamatei pirmą kartą, sakau, jaučiu, kad nematyti. Girdi, kaip burkuoja balandį. Burkuoja balandys palango. Kaip toliau žodžius, nežinai? Lietuviška daina. Bet čia balandžiai tokie riebūs. Tai čia tie tinklai uždėti, nes mačiau lizdus prie kondicionierių. Nespėjo tik užsidėti. O, pažiūrėk, kokie gražuoliai. Kabo. Maistas kabo. Pasakyčiau, ar maistas ar kiaulas. Pačiau galima pamatyti paliesti. Tai yra Bet kaip gaivu šitam baseine. koja. Einu paliesti. Negaliu. Toks smalsumas. Negaliu. Kietas ir minkštas. Atrodo, gilė tik obuolys. Kietas, ne? Na, gerai, tegu kabos. Jausmas, kad jisai gal kaip kaštonas, tik švelnus. Tegu laukia. Grožis, grožis. Lumi Park Beach, čia jam, Sail Oren ir telefono numeris. Prašom, kas norite apsigyventi ar nupirkti nuomai verslui šį nuostabų butą, prašom kreiptis į Lumi Park Beach, čia jam, Oren telefonas 098 279 3533. Laukime jūsų. O jeigu norite nuolaidą, tai tada slaptažodis Arjola. Juokaujam. Laukti. Pirmyn ar? Gerai, jau. Gerai, Jola. Jolanta. Čia irgi turbūt sugalvotas čia, am. Tai irgi kažkieno vardas prasideda čia, o antros pusės, nes mūsų yra ar Jola, Arūnas, Jolanta. O čia am. Čia am. Čia am. Čia jau antiek visko moderniška. Be problemų. Valtį įsileis gali. Ne, tai ką mes eisim. Mes turim susitvarkyti savo pirkiniais.
Čia kaip mėnuliukas šitas gultas. Nagi, atėjom į kavinę prie savo pliažo atrastojo. $40, okei. Perkam. Ai, mix 41 Va tava, kur daug yra. Ai, šitas yra 41. No. No? O šitas kas? เราเอาอัน40บ่ One. Vienas. Ai, two. One or เปิด two? มีทีไรแหละ Šitas. จักเราสิกินได้แล้วเราสิกินไอติมช็อกโกแลตบ่25 บาท Ah. ไอติมช็อกโกแลต Yes. Jolanta tą jau kalbą mokinasi. Tai tada šitą ir šitą. แต่อันนี้มันเป็นอันนี้เอามาพี่จ้า Visus jamam paragauti. เขาอยากได้รวมอ่ะเขาก็อยากได้รวมเอา2ชิ้น Visą tą bendrą jamą. Mix. Miksą. Okay. Yeah. Okay, I have chocolate, strawberry, vanilla, lemon Aha. together. Yeah. I think that. O ką jinai kalba? Ko? นี่โชคชิปนั้น อันนั้นเอาก็บอกเขาแล้วมีแค่4รสบอกเขาแล้ว เอาไหน ก็มีเท่าที่มี เอารูทเอามีเท่าที่มีเอาอันไหน ก็บอกว่ามีอะไรบ้างแล้ว Ai, ช็อก no โกแลต problem, no problem. Okay. Lemon, chocolate, Aha. chocolate, lemon. Strawberry, Yeah. vanilla. Okay. Okay, Okay. six. Yes. Okay. Nu, va, ir susikalbėjom. Nu ir viskas, einam. Ką čia jie dar turi? Va. Hello. Bet čia baseinai, čia man atrodo, kad čia kažkas gyvena. Čia gyvena krabai. O čia gyvena... O, aš galvoju, už ūsą jį patrauksiu. Jisai ne. Pabėgo, jisai, oho, nedurnelis. Kad jį čia už ūsą tampys. Aš norėjau už ūsą paimti šitą, žinai. Nežinau, kaip čia dabar jį pavadinti. Krevetė. Krevetė tą didelę. Jisai kaip dėjo į kojas. Nu, bet šitie šarvai, tai čia šakė. Jeigu tu tas reblės paimtum, tai mes ištrauktumėm tą krevetę. Ką? Tai ne, tai pasižiūrės. Čia yra, va, kiekybinė vieta, 950. Jie suprantu, galbūt. O čia va 150. O turgui 3 kartus čia matė. Bet kai aš būčiau nemačius jūrojų, tai man Aha. būtų ne taip. Bet kai aš jį pati mačiau savo akimis jūroj, tai man taip įdomu, kad jis yra valgomas. Na, O jisai kaip šalvo, kaip kepurė. jo. Toks kietas. Iš tikrųjų niekur nemačiau aš tokių. Tai čia va. Jo, ten mama tai matė Filipinuose. Mes Filipinuose matėm ir čia. O valgyt matom tai va. Va, Jolanta, gali pasivažinėti, kol mum ledus ruošia. Tai va, mėly mūsų žiūrovai, matot, kiek vietos dar mes čia turim. Atvažiuokit ir bus didelis balius. Keli žmonės tik tai. Oras geras, saulė šviečia. Nu, saulė šviečia, nu, vėjas toks nedidelis, vos tik tai vėjas. Nežinau, idealios sąlygos. Ledų atnešė. Kiek sumokėjai? Mokėjau, jie sakė, kad vienas krepšelis 25, padaviau 100, bet dar mažus davė 25.
Aišku, geriam. Va, matai, kokie gyvenę žmonės važiavę. Užsakyk. Mėgaujasi savo šilumą. Puikiai. Supinės, nesupinės. Ramiai. Čia viena para laiko tik tai iki čia atvažiuoti. Ir viskas, ir va. Šiluma, supinė, saulė, jūra, baseinai, maistas, daržovės, vitaminai. Aš ten dar garantuoju, kad žvejyba yra ant to molo. Galima. Nes ten matau, kad stovi mašinų ir sėdi šalia mašinų žmonės. Tai jie garantuotai ten žvejoja. Saugoja mus. Prašom, ir vėl tu be manęs negalėjai. Ne. Ne. Labą dieną. Kaliau. Hello, labą dieną. Labą dieną. O motis yra... Litaujan, hello, labą dieną. Yes, labą dieną. Lituanija. Lituanija. Labą dieną. O Tailand? Wow. Slovakia? สวัสดีค่ะ for woman และ for men สวัสดีครับ สวัสดีครับ I Slovakia? ใช่ค่ะ for you สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Slovakia. ใช่ค่ะ Slovakia. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Nu, kaip smagu. Čia kondicionuojama. Gairių gėrimo irgi yra. Ledų va tokių čia yra. Išbandysim visokių. Savatihai. Savatihap? Savatihap? ใช่ค่ะ Tau suatmičiaka. Savatihap. Aš tai pamokysiu. Jau gerai? Jau per dažnai. Savatihap. Kur tu? Savatihap. Savtika. Savatihap. O tau reiks sakyti savatihap? Tap, kartu, tap. Vyras, tap, moteris, tap.
Grįžom iš pliažo, iš miesto, važinėjom, sukaitom labai, dabar į baseiną einam atsigaivinti. Bet kas dar pastebėta, mes čia randamės beveik vieni. Tai kas mėgsta tokias keliones, nežiopsokit, pakol dar būtuose šviesa nedega. Visai nedega šviesos kambariuose. Tai aš taip įsivaizduoju, kad būtai tušti. Viena mano žmona maudosi baseine šitokiam dideliam turistiniam komplekse. Turistai nežiopsokit, pakol yra dar vietos Lumini Park Beach. Reikia atvažiuoti, užimti vietas, nes visur čia labai gera. Girdžiu.